Labas rytas, malonu Jūs matyti tokį gausų būrį. Buvo šiek tiek netikėta, bet puiku, kad tiek daug Jūsų susidomėjo mūsų tema, kalbos tema informacinėse technologijose. Aš tik norėčiau, kol renkasi dar mūsų kolegos, įspėti ir kalbėtojus, kad vyksta vertimas. Šį kartą verčia gyvi vertėjai, todėl labai prašyčiau kalbėti lėtai, kad galėtų geriau išversti. Šiandien vyksta vienas iš 30 seminarų, kurie numatyti visose Europos Sąjungos valstybėse, Norvegijoje, Islandijoje. Kalbame apie daugiakalbę bendrąją skaitmeninę rinką. Turbūt visiems teko skraidyti ir naudoti skrydžių bendrovių paslaugomis. Štai vienos skrydžių bendrovės puslapį atsidariusi, pamačiau lietuvišką sakinį dvi vietos kairėje. Ilgai galvojau, nes norėčiau sėdėti dešinėje. Turbūt puikiai suprantate, kad tai tikrai ne kairėje, tai yra dvi vietos, kurios liko. Ne visada kalbos technologijos gali atstoti žmogaus darbą, bet stengtis ištobulinti jas, tai yra visų mūsų užduotis ir valstybinės kalbos politikos užduotis. Europos Sąjungos daugiakalbystės principas plėtoti ir kurti nacionalinės Europos kalbas, įtraukti į mašinio vertimo ir kitokias technologijas, į daugiakalbes informacinės infrastruktūras ir tarp valstybinės viešasias elektroninės paslaugas. Bendra skaitmeninė rinka ir tarp valstybinės viešosios paslaugos sėkmingai veiks tik remdamosi tikrosios daugiakalbystės principu. Ar visi šią daugiakalbystės esmę vienodai suvokiame? Kokia pozicija mums artimesnė? Ar Europos Sąjungos politinėmis nuostatomis reiškiama galimybė saugoti ir plėtoti gimtąją kalbą visose gyvenimo srityse, skatinti vertimus iš visų oficialių Europos Sąjungos kalbų? Ar viešose diskusijose pragmatiškai ir klaidingai interpretuojami duomenys apie ekonominį kalbų įvairovės nepagrįstumą, mažųjų kalbų neperspektyvumą, mokslo, verslo, skaitmeninių technologijų ir kitose srityse. Europos komisijos duomenimis 99% visų Europos įmonių yra mažos ir vidutinės, tik 7% iš jų prekių ir paslaugų internetu galima įsigyti kitose valstybėse. O įmonių informacija yra pateikiama ir pasiekiama ir kitomis nenacionalinėmis kalbomis. 90% Europos Sąjungos piliečių, potencialių klientų, pripažino, kad yra labiau linkę naršyti internetą savo gimtąją kalbą. Taigi skirtumas gana didelis tarp pasiūlos ir poreikio. Parama kalbos įsitvirtinimui skaitmeninėje erdvėje ir kasdienės daugiakalbystės skatinimas gali turėti ne tik politinę, visuomeninę, bet ir ekonominę naudą. Manoma, kad bendroji skaitmeninė rinka gali iki 340 milijardų eurų prisidėti prie ekonomikos augimo, sukurti 100 tūkstančių darbo vietų ir aktyvę žinių visuomenę. Koks gi Lietuvos indėlis? Tikrai šiandien bus apie tai daug kalbama. Pasakysiu tik keletą faktų. 2012 metais Valstybinė lietuvių kalbos komisija pritarė lietuvių kalbos informacinėse technologijose, plėtros informacinėse technologijose gairėms. Jų gyvendinimas susijęs su siekimo ministerijos sprendimais, įtraukiančiais valstybės institucijas, kurios teikdamos viešasias elektroninės paslaugas, dieks ir kalbos technologijų įrankius. Skaitmeninės darbotvarkės taryba, kurios pirmininkas smagu ir čia matyti, pritarė prioritetinėms kalbos technologijų kūrimo kryptims. Viena iš jų – mašininis vertimas.
Iki 2020 metų numatoma tobulinti mašinio vertimo įrankius, gerinti jų kokybę, susieti statistinį vertimo modelį su taisyklėmis grįstų modelių, sintaksinės ir semantinės analizės rezultatais, šnekos analizės technologijomis. Šis integruotas sistemas plėtosiantis Vytauto didžiojo universiteto, Vilniaus universiteto matematikos ir informatikos instituto specialistai puikiai suderina technologijas ir kalbą. Tai yra natūralu. Taigi reikalavimas Lietuvoje laikyti matematikos brandos egzaminą ateityje gali gražinti matematinę logiką pagrįstą požiūrį į kalbą kaip į sistemą. Matematika ir informatika natūraliai dera su kalbos išmanimu. Kalbos technologijų kūrėjai žino, kad dirbtinis intelektas, kaip ir bet kuris lietuvių kalbos brandos egzaminą laikantis abiturijentas, geriausiai apdoroja aiškę, logišką, tvirtos gramatinės struktūros kalbą. Taip visai pragmatiškai paneigiami pseudokalbiniai samprotavimai apie lietuvių kalbos sunkumo neįmanomybę, išsilaisvinimo iš savo kalbos ir jos taisyklių baudžiavos filosofija, kalbos nevisavertiškumą moksle, versle ar technologijose. Tikroji kalbos politika nesupaprastintina iki kelių net lietuviškam raidynų nepriklausančių rašmenų problemos. Kalbos politika – tai sprendimai lemiantis rytojaus lietuvių kalbą, siejama su bendra Europos erdve. Laisvų judėjimų, informacijos sklaida ir bendra skaitmeninė rinka. Ją formuoja visų mūsų čia dalyvaujančių valstybės institucijų, mokslo centrų, informacinių technologijų verslo atstovų, bendri tikslai ir darbas. Prieš keletą mėnesių aš susitikau su Vilniaus miesto meru ir štai Vilniaus miesto savivaldybės puslapyje šiandien jau galite rasti balso sintezatorių ir vertimo įrankius. Taigi toks turėtų būti mūsų bendras darbas ir bendra kalbos politikos sklaida informacinėse technologijose. Man labai smagu mūsų konferencijoje sveikinti šeimininkus šių rūmų, Lietuvos Respublikos vyriausybės kanceliarijos vicekanclerį, poną Rimantą Vaitkų. Prašome ir kartu primindama, kad šis renginys yra vienas iš lietuvių kalbos dienų laikotarpio renginių. Prašome.